Kaip pasikeitė ROVO komanda nuo praėjusio sezono? Nuo praėjusio sezono mes dar sugebėjom pritraukti aukštą ūgį žaidėją centrą po kašių. Sadė lietuvis, Latvijos tautybės. Paskiau dar keletą žaidėjų naujų. Komandai dabar yra 15 iš viso žmonių ir prisijungia. Tai čia 4 nauji žaidėjai. Ir šiandien bandėm to žaidėjus, išbandėm ir gerai tinka komandai. Taip kaip sakiau, visiems ant popieriaus gerai atrodom. O kaip ne ant popieriaus, na vis dėlto dar sužaistos tik vienas rungtynės, bet gal jau galima daryti preliminarias išvadas, ar sustiprėjo komanda? Komanda be abejo sustiprėjo, visi jungia Giedrius, sugrįžo Čeginskas atgal, kur trukdavo dėl atšokusių kamuolių ir taškų. Ir kaip ir sakiau, ir centrą. Komanda, aš manau, nuo praeitų metų žymiai sustiprėjusi. Tik tai klausimas bus dar po 2-3 varžybų, kiek susirinksim, nes tie mes jau užsilpnėsim, negausim žaisti. Gal be bus tik 8-9 ant soliuką, dabar turim 15, tai jos taip nenutiks. Na, tikėkimės. O šiaip jo, tikslai yra kuo geriau sužaisti, kuo geriau sudalyvauti. Norėtume laimėti pirmą vietą, o kaip bus, yra gan stiprių daug komandų šiemet, o kaip bus, matysim.